Vienas, du, trys. SVM. Savaitgalį balandžio 5-6 dienomis į krepšinio aikštelę su trenksmu vėl grįžo sostinės krepšinio mokyklos darželinukai. Tiesiam ranką, keliam koją, pasilenkiam, tūpiam, stojam. Šuoliukai, 1, 2, 3. Šį kartą mažųjų oranžinio kamulio mylėtojų dvikovos iš Vilniaus Gedimino technikos universiteto krepšinio aikštelės persikėlė į prekybos ir pramogų centrą Ozas. Čia neįlinių ir labai nuotaikingų krepšinio kovų pažiūrėti susirinko mines ir galių. Tėveliai, mamytės, broliukai ir sesutės išvydo likusias 15 darželinukų komandų, kurios visomis jėgomis siekė prasiskinti kelią į atkrintamąsias varžybas. Kodėl jums pavyko laimėti, kaip galvojate? Nežinau, kad gerai gynėmės. Nes gerai gynėmės. Ir labai gerai stengiamės. Kas geriausiai žaidė? Visi. O kas sunkiausia buvo? Atimti kamulį. Gal ir pasipriešinti. Man nieko buvo, beveik nesunku.